Sveiki, mėly bičiuliai, su jums sveikinasi Jaunimo naujienos. Visai neseniai toks Valdas Bartkevičius savo Facebook sienoje pasidalino tokių įrašų. Dar viena diena Ukrainoje. Atvažiavusi poligoną pas karius pamatėme mums lietuviams paraštą staigmeną. Kariai atspausdino didžiausių Lietuvos vatnikų reziduojančių Lietuvos Respublikos Seime portretus ir pakabino ant vietoje taikinio. Vadas davė komandą ir kariai pradėjo juos naikinti. Tai buvo motyvuojanti žinia. Reikia dirbti ir nenuleisti rankų. Ukrainiečiai žino, kaip tai daryti ir daro kasdien. Sunkiai, bet daro. Anksčiau ir vėliau ir mes išmoksime tą patį. Turime imti pavyzdį iš ukrainiečių ir nebijoti daryti to, ką reikia, naikinti priešą. Dar visai neseniai spalio 8 dieną Valdas Bartkevičius siautėjo ir Seime. Pasirodo, jis yra konservatorės konsultantas, neseniai įstojo ir į partiją. Tuomet žiniasklaidai skirtoje erdvėje žurnalistai kalbino Nemuno aušros pirmininką Remigijų Žemaitaitį. Šalia pribėgo Valdas Bartkevičius, kuris išsitraukęs telefoną pradėjo filmuoti politiką klausdamas, kam priklauso Krymas. LNK televizijos žurnalistė paprašė visuomenininko netrukdyti, nes šis įsiterpė į tuo metu kitos kolegės darytą interviu. Po tokio prašymo Bartkevičius įtūžo ir pradėjo siuntinėti visus šalia stovėjusius žurnalistus, svaidėsi necenzūriniais žodžiais, aiškino, kiek daug jis yra pasiekęs ir kiek padeda Ukrainai, klausė, ar kas nors ir žurnalistų Ukrainoje yra netekę rankos pirštų, kaip nutiko jam pačiam. Štai keletas šio inteligentiško žmogaus pasisakymų. Nes jūs norite tiesiog valgyti, blėt, ryti ir gerti, šokti ir pystis. Šių, blėt, pašli nahui, blėt, kad sapai įbali. Taip norėčiau perduoti tam pydarui, kuris mūsų grupėje, kuris važiavo kartu su mumis į Ukrainą ir kuris nupylė iškarpą iš mano pokalbio, dėl ko aš tai pasakiau, dėl tų, blėt, kad reikia tą mašiną, kuri apsivertė netyčia autoįvykių metu sušaudyti ir pasakyti, kad pinigus rinkti. Taip, tai yra tiesa. Tai kažkas ten buvo, bet tas pydaras yra, tiesiog pydaras. Aš norėčiau surasti jį, ir blėduoti per ausys. O tiesiog. O tokie savanoriai, kurie dar atvažiuoja į būrį, dar šyką, dar nupilinėja informaciją. Eikit jūs, O tiesiog eikit Tai eilinį kartą konservatorių partijos atstovas, kuris viešai dalinasi įrašu, kaip reikėtų naikinti priešą, tai yra politinius oponentus, pavaizduotus taikiniuose, turinčius kitokią nuomonę. Konservatorius Algis Ramanauskas siūlė šaudyti tėvus, kurie klausosi rusiškos muzikos. Vaizduokim namų ūkį, kur tėvas garsiai pasileidęs rusišką filmą, o mama klauso rusiškos muzikos garsiai. Tai juos... Čia klausimas tik tai pirmą, ką padaryti, atimti vaikus ir po to juos sušaudyti, ar prie vaikų juos. Ne, aišku, atimti vaikus ir po to. Vaikus tai reikia atimti iš tokio. O konservatorių partijos pirmininkas kartu su Svaru svarstė, kaip karo metu reikėtų žudyti nelojalius piliečius. Vienas momentas, ar visame tame, jau kalbam apie jūs, ar visame tame jiem pasakoma, kad tu turėsi nužudyti nelojalius piliečius? Aš tikiuosi, kad pasakoma. Manat? Tikiuosi. Nelabai. Ir ta pati partija vėliau teigia, kad jie yra tolerantiški, palaiko nuomonių įvairovę ir taip toliau. Tik esminis klausimas, ar tie ukrainiečių kariai tikrai turėjo laiko karo metu domėtis apie Lietuvos politiką, atsispausdinti ir sumaketuoti aukštos kokybės plakatus, ar realiau yra tai, kad čia tiesiog konservatoriaus Bartkevičiaus darbas, kurio tikslas įbauginti politinius oponentus. Klausimas retorinis. Į tokius dalykus spėjo sureaguoti Seimo narys Ignas Vėgėlė. Socialiniuose tinkluose kelių asmenų burbuluose plinta nuotrauka, kaip teigia autorė iš treniruočių šaudykloje. Beje, manipulityvi. Privačiose erdvėse kiekvienas pasirenka, kokiu būdu rodyti pagarbą nepriklausomą valstybę ginančiai Ukrainai. Kiekvienas savarankiškai sprendžia, kur ir kaip kelti jos vėliavas. Lietuvos valstybės institucijas identifikuojančiose vietose, tai yra specialiai valstybės vėliavams skirtose vietose, privalu nuolat kelti tik vienos valstybės – Lietuvos vėliavą. Viešai kelti kitos valstybės simbolius mūsų valstybės institucijose galima, tačiau tai būtina atlikti nepažeidžiant konstitucijos ir pagarbos Lietuvos simboliams. Jei valstybės institucijų vadovams trūksta išminties, kaip tai atlikti, kviečiu nuvykti prie Krašto apsaugos ministerijos. Ir Lietuvos vėliava pagarboje ir parama Ukrainai išreikšta labai aiškiai. Bet šis įrašas ne apie tai, o apie saviraišką, jos teisėtumo ribas ir apie lygiateisiškumą. Jei šioje nuotraukoje būtų homoseksualus asmuo, Romas žydas ar panašiai, policija net neabejoju, nedelsiant pradėtų ikiteisminį tyrimą pagal Baudžiamojo kodekso 170 straipsnį.
kaip vadina teisininkai pagal faktą, prokurorai ar ikiteisminio tyrimo pareigūnui patiems nustačius nusikalstamos veikos požymius. Jei Algis Greitai būtų kvietęs atimti vaikus iš minėtų mažumų, o jos atstovus būtų siūlę šaudyti, esu tikras, ikiteisminis nebūtų nutrauktas. Nuobodos jau būtų išrašytos. Mastau, o kas būtų, jei viešai imtų plisti nuotrauką, kurie analogiškai šiai nuotraukai būtų vaizduojami valstybės pareigūnai, pavyzdžiui, atliekantis ikiteisminius tyrimus, o gal net vadovaujantis valstybei. Policija lauktų minėtų valstybės pareigūnų pareiškimų, reaguotų pagal faktą ar nereaguotų apskritai. Tyrimus tęstų ar nutrauktų. Sukaupkime kantrybės ir luktelkim, kaip į viešą kvietimą susidoroti ir smurtauti reaguos Lietuvos policija, kuris įpareigoja saugoti rimtį ir taiką visuomenėje. Netrukus matysime, ar mūsų valstybėje dar liko lygiateisiškumo likučių. Tiems, kurie teisina ir toleruoja viešą kvietimą smurtauti, priminsiu Čarli Kirko istoriją. Viskas prasidėjo lygiai taip pat nuo performansų. Daliai lietuvių penktadienį minint Helovyną, Vilniaus katedros bendruomenė rengė eiseną Būk šviesa pasauliui. Šiuo renginiu siekiame visų šventųjų dieną pasitikti džiaugsmingai ir šviesiai, be siaubo, bet su viltimi ir bendrystės dvasia. Kol daugelis drožė Helovyno moliūgus ir siaubūnų kaukės, Vilniečiai ruošė žibintus ir šventųjų kostiumus. Visų šventųjų išvakarėse, kaip pagal naujas tradicijas minimas Helovynas, Vilniaus arkikatedros šeimų bendruomenė kvietė eiti keliu, ne bauginti, o džiuginti, rašoma arkivyskupijos pranešime. Renginio metu dvasininkai siekia kviesti šeimas, jaunimą, visus žmonės autentiškai švęsti šventumą, kurti šviesos, džiaugsmo tradiciją, nesiaubo ir tamsos, kurių ir taip pilnas pasaulis. Štai keletas vaizdų iš renginio. Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkui, socialdemokratui Laurynui Šedvydžiui, žadant registruoti įstatymo projektą dėl tos pačios lyties asmenų partnerystės, valdančiosios koalicijos partneriai šios iniciatyvos nežada palaikyti. Savo ruožtų Seimo vicepirmininkė Orinta Leiputė ragina partnerystės klausimą spręsti nedelsiant, tačiau pripažįsta, kad paramos šio klausimu gali pritrūkti ne tik valdančiosios daugumos, bet ir pačių socialdemokratų gretose. Valdančiosios Nemuno aušros lyderis Remigijus Žemaitaitis teigia, kad jo vadovaujama partija nepritars į Seimą atkeliaujančiam įstatymo projektui. Kai buvo pasirašoma koalicinė sutartis, buvo aiškiai pasakyta, kad Nemuno aušra nepritars liberalesniam partnerystės įstatymo projektui, kuriame partnerystė prilyginama prie santuokos elemento, nes tai iš esmės yra prieštaravimas konstitucijos straipsnio daliai. LT ketvirtadienį komentavo Remigijus Žemaitaitis. Lietuvos valstiečių, žaliųjų ir krikščioniškų šeimų sąjungos frakcija taip pat neketina remti į Seimą atkeliausiančio įstatymo dėl partnerystės. Ta nesutarimą mes numatėme netgi koalicinės sutarties priede. Mes kaip Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos atstovai Seime pasirašydami koalicinę sutartį priede būtent ir sutarėme, kad nesutarsime dėl tokio partnerystės įteisinimo. LT teigė valstietė Aušrinė Norkienė. Kaip skelbta rugpjūtį pasirašytos koalicijos sutarties priede, Lietuvos valstiečių žaliųjų ir krikščioniškų šeimų sąjungos frakcija neįsipareigojo remti įstatymų, kuriais siekiama įteisinti partnerystę, vienos lyties santuokos ar lytinio ugdymo programų vykdymą. Tai šioje vietoje visuomenė turi būti labai aktyvi, kad šeima tarp vyro ir moters įstatymuose būtų apginta. O ką jūs, brangūs žiūrovai, galvojate apie šias naujienas? Savo nuomonę galite palikti komentaruose. Iki.